Treneriai, beprotiškos, itin banguotos rungtynės. Kas lėmė būtent tokį dinamišką ir sunkiai prognozuojamą scenarijų? Aš nežinau, kas lėmė. Tai kovojom, bet kažkokiu tai momentu, aš turiu galvoje trečią kėlinį, pametėm koncentraciją, supanikavom puolime ir skausmingai pralaimėjom trečią kėlinį. O ketvirtam kėlinį, sakykime, bandėm vytis, bet jau paprasčiausiai pritrūko laiko ir sėkmės ir jėgų. Pirmame ir antrame ketvirčiuose taip pat buvo epizodų, kai atrodė, jo komanda atitrūks ir susikraus tą solidesnį pranašumą, tačiau nepavyko to padaryti. Kas neleido to padaryti? Na, neleido, tai kibi priešininkų gynyba, iš tikrųjų. Pirmas dalykas, mūsų žaidėjai, sakykime, vienu momentu supanikavo, nekontroliavo komandos žaidimo ir to pasekoje tai neleido antram kėlinį mums pabėgti į priekį. O trečiam kėlinį paleisti varžovus į priekį. Antrame kėlinyje, ketvirčio viduryje, gavote techninę pražangą. Gal galit pakomentuoti tą epizodą? Na, nenorėčiau aš komentuoti, iš tikrųjų gavau, turbūt gal buvo už ką. Aš kitos esu nuomonės, bet yra kaip yra. Ar labai norėjasi nubausti Alytaus Dzūkiją už tai, kad taip uždarė duris į Taurės turnyrą? Nesakyčiau, kad norėjusi nubaus, paprasčiausiai norėjusi revanšuotis ir tikrai mes galim tą padaryti, bet kažkokioj tai vietoje, sakau, pametėm rungtynių kontrolę ir nepavyko nubausti.